Taigi, sveiku, čia vėlgi su aš Vaidas, na ir mes vėl žiūrime GTA 5 po labai ilgo laiko ir aš iš tikrųjų turiu pasiteisinimą, kodėl nebuvo video, netgi porą pasiteisinimų ir galiu paaiškinti, kas čia dabar vyksta, kaip, kas, kodėl ir panašiai. Tai jo, visų pirma, kodėl taip ilgai nebuvo GTA 5 video. Kad žiūrėjant mano kitus video, tikriausiai žino, kad mano vaizdo plokštė buvo sugedus, tai jo, tiesiog nuo to laiko, kai sudegė vaizdo plokštė, negalėjau filmuoti jokių stipresnių žaidimų, na, kaip žinot, kita noriškos mašinos. Bliam, bet nedavė. Nu, tik to. Nuo to laiko aš negalėjau filmuoti stiprių žaidimų, tokių kaip kita 5. Man jie pasileizavo, bet tiesiog ant pačių šudiniausių nustatymų, ten mažiuko, ekraniuko ir dar ant 40 fps, žodžiu. Ne kažką, ne? Taip, ir vidury, nu, dar tuo metu, kai mano vaizdo plokštė buvo sugedus, man toks čiuvelis frageris, tipogi dėkui jam už labai labai daug, patikėkit, vat frageris tikrai, turim, jeigu dabar žiūri šitą video, tai už šitą video dėkokit frageriui, nes tiek vaizdo plokštės, su kuria aš dabar filmuoju, nauja vaizdo plokštė, kurią gavau, tiek šitas žaidimas GTA 5 legalus yra padovanotas fragerio. Ir jo, frageris man žiauri daug ko viską padovanojo, tai jo, žiauri dėkui jam, būtinai reikia paminėti tokį žmogų. Jo, nes jisai žiauri daug pinigų sukišai mane vien, tai jo, žiauri dėkui jam. O dabar, taip, pasakėm toliau, kas vyko. Nu gerai, galim tada, nežinau, sėsti į mašiną ir bandyti nuvažiuoti. Aš jums vėliau papasakosiu, vykdžiau misijas, žodžiu, dabar papasakosiu, kaip viskas vyko, kas buvo. Taip, tai kai gavau legalų šitą GTA, savaime aišku, kad krekinto seivas, nu, nesisaugojo, dingo, nes aš jį tiesiog ištrinau ten, nežinau, tiesiog nenorėjau tą patį seivą perkelti, nes buvau ten po to susibūrins, bet šiai žodžiu, tiesiog bandžiau perėti tiek pat, kiek buvau perėjęs ant to, per legalų, kaip sakant, šitą jau galutinį. Ir bet tame, kad man nedavė vienos misijos vykdyti, tai nežinau, ją tikriausiai dar įvykdysim, bet šiaip visas misijas įvykdyti, tiesiog man vienos dar nedavė pasirinkti. Ir jo, kaip sakant, tada gavau vaizdo plokštę, daug streaminau, nedaug streaminau, iš tikrųjų streaminau labai daug ir labai dažnai, tai jo, stengiuosi įvykdyti kuo daugiau misijų, kuris buvo įvykdęs. Tai kai gavau naują vaizdo plokštę, man dar buvo ilgai tokia problema, kad lagino GTA 5 dėl mano operacinės sistemos, tai persirašiau Windows'us, na ir dabar galiu filmuoti normaliai. Nes buvo taip, kad aš net ir ant šudiniausių nustatymų, man iš pradžių viskas puikiai kaip dabar, bet po to pradėdavo lagino, o dabar taip nėra, tai va. Dabar bandysim tikriausiai įvykdyti kažkurią vieną iš tų misijų, nežinau, galim bandyti varyti į Michael'o misiją. Su Michael'u viskas tas pats, tiesiog neleido vykdyti vienos Franklino misijos kažkodėl, tiesiog nerado. Tai aš nežinau, bandom tada varyti lygi Michael'o misijos tikriausiai, nors man atrodo mes galim tiesiog pasikeisti į Michael'ą, va čia matot mano GTA Online žmogeliukas, tai Michael'as šitas. Jo, pasikeičiam į Michael'ą ir kaip prisimenat, jeigu prisimenat, tai paskutinis dalykas, kurį mes nuveikėm per GTA 5. O čia jisai geros muzikės lausiasi. Tai buvo šitas teniso trenerį, kuris Michael'o žmona, nu, au, čia tipo aš skambinu daktoriui. Michael, I'm looking through my appointment book and I don't see your name. Yeah, well, I'm more of a walk-in guy, Doc. Ai, mes šitą klausimės, man atrodo, tiesiog sakau, kadangi žaidžiu per naujo, tai įsisaugo iki kurie dalykai yra. Sure, you'll accommodate me as long as I got money in my pocket, right? Hey, I'm in a bad way, Doc. I might come by soon. Okay, dabar aš galiu numaryti pas psichologą, galima sakyti. Lemo, aš dabar galvoju, gal aš su Franklinu buvau arčiau M-raidės, nes dabar esu su Michael. Tik to, bandom tiesiog nuvažiuoti į tą vietą. Misija, kurios man neleido vykdyti, yra ta, kur buvau šiek tiek užstrigęs, nes reikėjo apsipirkti pumpas ir panašiai, nu žiūrėjau, ten ta pati misija, kur varėm su pumpom labai šaudyti visko, tai man jas kažkai vykdyti neleido, tai gali būti, jeigu reikės iš naujo vykdyti, tai labai nepykit, kad du kartus per serijas tą pačią misiją vykdyti, tiesiog tik ilgavosi, negalėjau nieko daryti. Jo, dabar bandysim nuvažiūrėti iki M raidės, kaip matau, ne taip jau ir toli, o gal ir toli, bliama. Ačiū šūdina maršrutą pasiėmė, nes šiandien baigus nuvažiavęs kaip ir palinkų. Tai va, gliamai ten raudonas, ačiū kažką supykiu, o kaip ir... Ne. Kiek tas jau užsirinkė. Gliamba, kiek toli ta M raidė dar gali būti. Jūs dar šitą Michael audinę pakelbėtų.
bent jau gerą muziką groja. Per radiją, lembai manęs nepraleidžia normaliai. Nu, aišku, jie čia kokie suvenyrinė mašinė senovinė. Va, mes jau beveik vietoj. Tai va, mums dabar iš tikrųjų reikia padėti, ne padėti, mums tiesiog, mums reikia Maiklo šitą. Maiklas, kadangi nutempė vieną iš namų, kuris priklausė ne tam teniso treneriui, o Martin Madrazo, ar kaip jis ten, jo namas buvo statytas ir ten mumo jėsi kažkokia, kažkokia panelė. Tai mums reikės tą namą, nu, tipo, finansuot jo atstatymą. Tai va, dabar Maiklas parėjo namo, nu ir žiūrėsim, kaip čia viskas vyks. Tikriausiai bus kažkokia kivirčia su jo žmona ar panašiai. Palgo traškučius kvadratinius beveik. Ir žiūri kažkokį... Teliką. O, šitas geiminė. Per žaidimą žmogus geiminė. Nu, aišku, logiškai. Jimmy! O kas jam nevatinka? What the fuck you doing? Nothing. Really? Because I keep hearing hermaphrodite this, sarcophagus, so that. Go away. What? You go watch your linear entertainment. Go watch porn. Just go away. Shit. Fuck you! What the fuck? Disrespectful little asshole. I can't believe you did that. That's my TV. You don't talk to me like that. I can't believe you. Mom was right about you. You don't know any better and you can't help it, but you're an asshole. Yeah, well, why don't you do something then? Besides, just stand there. Why don't you hit me? Is that what you want? To be hit by your son? Yeah. Uh-huh. No. I just want you to do something. Besides, sit there, eating. Yeah, great. Thanks for the fucking guidance, Dad. It means a lot. Wait. Santykis čia 10 iš 10. I'm just trying to help you. Yeah, well, nothing says I love you like smashing my fucking TV. Nothing at all. I'm sorry. Aww. I just wish we could do things together. Yeah, what things? I don't know. Go for walks. Play ball. You know I have bad glands. Yeah. Bike ride then. Bike ride? You want to go on a fucking bike ride? Fine, fine, let's go on a fucking bike ride. Okay, tai gerai. Vainu pasivažinėti su dviračiais. Beže, televizorius ledas tai veikia dar. A bike ride along Vespucci Beach? Okay, Dad, I got just the thing to show you. Okay, varom pasivažinėti dviračiais Vespučio paplūdimyje. This day was going so well until you showed up, you know that? Ai, nu, diena buvo tokia nuostabi iki tol, kol aš pasirodžiau. Ja, čia būtent aš viską susikau. Tikrai tavo telikas... Dėl teliko atsiprašau, jo. Dėl teliko kalbos susikau. Nu, žinau, kad jūs tuot mašinos ir kietos ir primėtų jūs kažką nebūtai priklausyti ir man pravažiuoti. Čia tokioje vietoje gyvent, Maiklai. How am I meant to develop my own moral sensibilities when yours are so unbelievably fuck-based? Help! Push me! Seriously! Some guys borrow your bow! Borrow? You were hiding in the head crying kidnapped! They just took receipt of your property with payment pending! If it was anything other than... Fuck! If it was anything other than what you told me, then that's on you! All right! They fucking stole it! And who knows what they would have done if they found me, but I didn't expect or want them to... Hey! Nėra skirtumo tarp pasiskolino ir pavogė. Look, I knew you were a bad guy, but... Oh, a bad guy. A crook, a killer, a thief, a liar. I guess I've been all those things one time or another, right? It's just what? Nenoriu, galima nepraleisti. God help the morally bankrupt planet your generation have left us if you're the good guy. Yeah. Mano, tai yra Maiklo sūnus, netikė, kad Maiklas yra gerasis žmogelis, kuris iš geros širdies priešė bankus ir panašiai. And I've been trying my best to get things under control for the last 10 years, but that was an extreme fucking situation. And I had to... Na, bent jau dabar misijai nebus kažkoks susikaisimas, o tiesiog ramiai įsivamosim dviratukus ir... Yeah, keep telling yourself that when you see their faces every time you close your eyes. Here we are, the bike rental place.
Gerai, ramiai išsinuomuojam dviratukus. Ir eisim pasivažinėti, kodėlgi ne. Ženė Desanto 07, pamiršo dar vieną nulį prieš tai, tada būtų tikras Jamesas Bondas. Taip. Įdomu, kokios kainos. Ar įperkamas? Select a bike. Aš, nu, kaip žinot, man žalia labai patinka, tai aš tiesiog imsiu šitą, nežinau, man jis pats geriausiai. Ai, tu palenktyniauti jį? Reis Jimmy Kla. Tabas, ane? QSSS, ok. Tai tipo, jeigu Jimmy's laimė, aš jam nupirku nuo televizorių. Tik reikia atsargiai. Nu, tarsi, nepersistenk, nes po to pavargsiu ir bus dar lėčiau. O, blemba jau kaip suprakitalo jo nugarą. Blemba, nejaugi tu negali riedėti. Nu, pala, reikia nuo kokio kolniuko rasti. Įsibėgėsim. Ir gal nuo kokio kolniuko nulėksim biškai greičiau. Nu, bet blemba, čia kalniuko, mes grinai į kalną važiuojam. Nu, gal čia šiokia tokia nukalnė bus. Nes kol kas tik gan lengvai. Ne, nu, čia tiek žmonių. Gerai, biškai duodam dar daugiau gazo, nes mane gali pasivyt. Bet šiaip geras oras šiandien. Šviesu, gražu, žmonės laukia. Gaila, kad dabar alytė, na, tipo, real life ta planėra. Dabar dar gan apsiniaukia, čia ką tik po žiemos, šiaip dar sniego yra kartais. O kur čia toliau man blemba. Aš tikiuosi, kad žemės manęs nepasivys. O blemba, man jau antik mažėja gyvybės. Jo, aš jau negaliu greitai varyti, nes man mažėja gyvybės. O blemba, kažkoks juodas. Bet šiaip gera taška. Yra į žalią, reiškia, galim varyti toliau. Nes jeigu aš, nu, vėl persisniu, vėl man mažėja gyvybės, bent jau gazo duodu. Tada biškai pasilsiu. Ir iki kur mes čia važiuojam, tipo. Tipo, ir vieta, kur reikia pridūt dviračius, ar taip? Nežinau, gal čia buvo toks maršrutas, ale yra. Na, bet kuriuo atveju lenktynės aš laimėjau. Why do I have to hold your hand through this whole midlife crisis bullshit? And why don't you stick your nose up Tracy's butt sometime? Because Tracy doesn't buy cars she can't afford so that thugs break in our house. Tracy doesn't get kidnapped or destroy my yacht. Well, that's just because she's too busy getting fucked by dudes to get on TV. You don't talk about your sister that way. Well, I'm sorry, but it's true. I mean, according to her Life Invader page, she's hanging out with producers and porno guys this afternoon. I know. Actually, it's all happening right out there. What? That boat that makes yours look like a refugee raft? You know the kind of boat. The one that makes a young, impressionable girl drop her pants and spread her legs. Prostitute. This is the reason you brought me here, isn't it? You fuck! Dad, wait! Okay. Dad! Shock, shock! Ну ка. О, блямо гражу че. О, жара, я. O kaip kilt? Nestabduoju kaip kilt. Ai, šito. Kilu kilti tais. Ok, ramu. Kaip galima biškį paskubėti. Neįsivizu iš kučio muziką kažkokią groja. Čia gal jis tai į savo senukis plaukia. Prieš tarpas dive. O ką man divinti? Aš dar biškį ačiū priklausiu. Nes, nu, žinau, kad negerai, jeigu mane pamatys, bet dar iš to, kad tu mane pamatys, kad kas. Tai čia tipo kažkokie produceriai ir panašiai, gerai divinam. Gerai, kopičias matom. Ai, nieksčiai manęs net nebūtų matę. Ok, ramu. O, turim šitą, kur aš jį įsikišęs, aš net neįsivizduoju. Kad ar čia jas įsukažin.
А, что ж такое фока? Hey, Mantis! Whoa! Buster, take me out of here. Dad, you're embarrassing me. These are my friends. Yeah, you're embarrassing her, dude. They're shooting porno here. They shoot porno all over town. Mom rented our house to them last summer. What? Our house? Yeah. Man, you gotta kill her bad, Mr. Isn't it awesome? Let's go. Those walls could talk. You think I do it? Hey. No. Hey. Hey, cool, man. What are you doing? Hey. Fuck, man. I like him. What's the problem? You're such a jerk. Come on. Dad, you dumbass. These guys are serious. Yeah, well, so am I. Let's go to the scene of my fucking boat. Oh, motherfuckers. Окей, варом еще. I'm about to skin you alive. Ну как, плохим? God damn it! Go! Какая ему подрез? О, мы видим, ты что, фу, курманта то болит. OMG, they're coming! Go into that outlet! Ай, ну гири, лучше. Alright! They're shooting! They're epic shooting! Go in! Майкл, ай, аж мирю. О, аж мирю. Чую, в прикі кашкас було, кого аж не мачав. Бандом ретрайнт. Окей, з карта рікер хаунки. О, бля, мене прайки. Добай, бля, ми диско сустрігав. Так, ай, ну грамот, ну я. Блям, реки юз не шаудит, ну блям, реки шаудит. Ну тик топ, а по балам дальше. OMG, they're coming! Go into that outlet! F off or my dad will like cap one of your asses! Oh my god! Shit! They're shooting it! Did you just kill him? Maybe he's just injured. We'll lose him if we keep going this way. Who the fuck are these people? Oh, you know, TV people, celebs, serious drug dealers. Well, since when did TV people and drug dealers start hanging out? Come on, Dad, it's Los Santos. Stop chasing us and help Blake. Gerai, dabar neįsivaizduoju, kur man daryti. Ai, su savo užsikuškom kukų užsikabino. Ei, ne savo. Ir vėl Maiklas mirė. O, čia galima skipinti kažką? Retry, vis tiek pabandom. Ai, nu tu pakas kaštovai. Shit, they're coming after us! Go into that outlet! Now my dad's shooting at you! Get the epic message! What the fuck? Ai, nu. Daddy, you just killed him! Viskas. They're both dead, I can't believe this! Take a deep breath, baby, it's okay! I'm taking you back to your brother! Go to the shore? I'm an accessory to murder! Okay. No, you're not! You're an accessory to self-defense! Have I, like, got to be a witness because I, like, did some blow? You did blow? Yeah, I did some blow, and that might, like, make my testimony inadmissible! You're not admitting anything. Okay, yeah, you're not admitting anything. Unless you're on a trial for doing work. After you ruined my day, stole my friendship, capped them, and I'm the one on trial. They started it. And we wouldn't be in this mess if you hadn't hung out with some creepy ass porno people and done blow. Okay, check around. You didn't know I did blow until I told you I did blow. So this, I see that traitor, Jimmy. Ну ка, сейчас усмотришь. He's the fucking asshole, okay? He smashed my TV and he took me to the beach. The beach with my skin. So what, you sent him out to spoil my day too? I didn't know that he was gonna come get you. I just told him where you were. You know, he got that crazy look in his eyes, you know, like he gets sometimes, and he just went. I'm getting a cab. Wow. I'm coming with you. How about I just drive us home? You ruined my life. Jo, Maiklas tikrai greuna visų gyvenimus. Labai smagu. Nu ką, bent jau perėm misiją. Kažką expand, kažką faster than fish. Čia tipo kažką reikėjo vyzį, bet nevyrėm. Nu, tiek to, negalvom 100%, tai nieko tokio. Svarbiausia, vyrė misiją. Štai Maiklas rimtas, žiūri jūrą. Ir ką jis mato.
rūkė cigarą ir viskas. Ai, nu išsisaugom, aišku, žinoma, viskas. Tai va, tikriausiai šiam kartui tiek, nežinau, ar čia ilgas ar trumpas video gavosi, neįsivaizduoju, bet jo, dėkui, kad žiūrėjot visiems. Na ir susitiksim kitą kartą dar, tai jo. Iki kito karto, sakau, iki.